7 bet kazino. Lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Don't that feel real funky, y'all? Seven Bet rally Lazdijai Lokomotyvas artėja aukščiausios pavaros link. Pasiruošimas Lietuvos ralio A lygos čempionato atidarytuvėms vyksta pilnu tempu, o prieš kelias savaitės greičio ruožai ir visas maršrutas jau buvo patvirtinti oficialių Lietuvos automobilių sporto federacijos asmenų. Paskutiniai taškai ant I buvo sudėti ir svarbiausiuose Lazdijų rajono savivaldybės kabinetuose. Pernai pirmą kartą Lazdijuose surengtas A lygos ralis buvo išskirtinis tuo, jog didžioji GR dalis sportininkams buvo visiškai nepažįstama. Be abejo, šiemet šis faktorius nebus toks ryškus, tačiau pasitelkus seną triuką, apsukus ruožus į priešingą pusę, vėl bus kur pažaisti rimčiau. Tačiau tai tikrai nereiškia, kad 7bet rally Lazdijai organizatoriai viską padarė taip paprastai. Bus visiškai naujų ruožų, bus visiškai naujų atkarpų, bus įdomių staigmenų. Nuo pat pirmų varžybų Lazdijuose komandai Marimotors Racing trasą konstruoti padeda Lietuvos ralio pasaulyje puikiai žinomas greičio ruožų architektas Edvinas Vašteris. Jo ir organizatorių komentarus įrašėme dar trasos sudarimo metu. Geras vaizdas. Pasirinkimo nemažai dar, nežinau, ką išsirinksim, koks galutinis tas trasos modelis bus, o šiaip tai tikrai pirmas įspūdis tai geras ir kelių būklėje, pat čia tai važiuojam kaip vasarą. Su Edvinu šitam regione mes dirbam nuo pirmo varžybų, tai jisai daug ką žino, kita vertus turi begalinę patirtį už pečių, organizuodamas kitus A lygos etapus. Nebereikalo, jisai koreguoja tai, ką aš sugalvojau, papildo, ką sugalvojau. Ir mes manau, kad prieisim labai gero galutinio varianto. 7bet rally organizatoriai Lazdijų krašte rengia jau penktas varžybas be pertraukų. Regione tikrai nėra keliuko, kuris per šį laiką nebūtų buvęs patikrintas ar įrašytas tarp galimų pretendentų tapti greičio ruožu. Tiesa, ne viskas būna paprasta. Regionas pasižymi minkštu gruntu ir ne tik. Taip, kai kurie tikrai geri ruožai yra per minkšti važiuoti net vieną kartą. Negana to, pavasarį ir vasaros pradžioje saugomose regioninių parkų teritorijose prasideda rimti į raudonąją knygą įrašytų balinių vėžlių meilės reikalai. Dzūkijoje šių gyvūnų populiacija yra didžiausia, tad kai kurių ypač techniškų ruožų ar jų atkarpų teko atsisakyti ir šiemet. Mat, keletas programoje numatytų kelių vedė per miškingas vėžlių lizdų teritorijas. Šis faktorius ralio organizatoriams jau pažįstamas iš anksčiau. Organizatoriai nuolat konsultuojasi su regioninių parkų direkcijomis, atsižvelgia į jų rekomendacijas. Kaip bebūtų, tačiau keli iš ralio meniu išimti keliai varžybų kokybei įtakos tikrai neturės. Ruošiant 24 metų 7bet rally Lazdijai maršrutą, pasirinkti tikrai buvo iš ko. Beieškant maršruto, renkant trasas, tikrai yra labai gražių, labai vaizdingų vietų, bet kai ko teko tiesiog atsisakyti. Tuo pasirinkimo tikrai daug viskas tinkama, tik reikia dabar protingai ir sudėliot visą, kaip sakyt, programą. Realiai iš to, kas pasiūlyta, viskas tinka, tik tai nu, ne viskas galbūt dviem kartam. Tikrai nebus, kad labai greito tikrai nebus, šiaip nėra labai lėtas, nu, toks smagus darbinis ralis. Parinkom tikrai gražias vietas, Edvinas tikiuosi daug patvirtins jų, dar kažką tai pridės, keletą minčių tikrai davė gerų, neišduosiu dabar iš karto, tai laukiam žiūrovų, laukiam dalyvių, laukiam visų. 7bet rally Lazdijai 2024 startuos gegužės 17 dienos vakarą iš Lazdijų nepriklausomybės aikštės. Čia pat jau kitos dienos vakarą bus sutiktas visas ralio karavanas bei apdovanotas absoliučiai greičiausių ekipažų trejetas. Beje, visas ralio veiksmas ir bus sukoncentruotas nepriklausomybės aikštėje. Čia bus įrengta interaktyvi ralio arka, podiumas, scena, čia vyks ralio uždarimo vakarėlis, apdovanojimų ceremonija ir šventinis fejerverkas.
Trumpai apie sportinę dalį. Ekipažų lauks 12 greičio ruožų. 4 pirmą dieną, likę 8 didžiąją ralio dieną šeštadienį. Tarp jų lauks ir vieną kartą važiuojamas 17 km Power Stage greičio ruožas 7Bet 2. Naktinių ruožų nebus, serviso zona, kaip ir pernai numatyta, akcinės bendrovės kelių priežiūra Lazdijų skyriaus teritorijoje. Ralio pasas žiūrovams kainuos 15 eurų dviem dienom. Vaikai iki 12 metų bus įleidžiami nemokamai. Power Stage ruožą žiūrovams dovanos generalinis ralio partneris kompanija 7Bet. Tad bilietų patekti į šį GR nereikės. Nepaleiskite 7Bet Rally Lazdijai pulso. Apie tai, kas, kur, kada, sužinosite laikui bėgant ralio puslapyje 7betrally.lt arba ralio paskyroje Facebook'e @7betrally.